būtent per tuos 3 metus, kuriuos praleidau čia Lietuvos sporto universitete, galiu paminėti, kad iš tikrųjų savo žinių bagažą pragilinau gana stipriai, kadangi aš vis tik dirbu būtent toje sferoje. Pats jaučiuosi stiprus būtent jau kaip specialistas. Tie 3 metai, kaip ir minėjau, davė labai didelę atspirtį kilti tiek karjeros perspektyvą, tiek žinių. Studijuojant Lietuvos sporto universitete, manau, kad turėtų būti balansas tarp greičio, tiek tarp ištvermės. Kadangi vis tiek kiekvienas esame skirtingi, bet manau, kad, kaip sakant, atrandant tą aukso viduriuką, galėtų padėti, kaip sakant, ateityje siekti kažkokių tai rezultatų, tiek, sakykime, akademinių rezultatų, tiek karjeros. Būsimam studentui ta motyvacija turėtų būti iš sporto pusės, tai manau, kad kažkokią tai jo gyvenimo dalį turėtų užimti sportas. Kalbant apie sveikatingumą ir, sakykime, tą patį fizinį aktyvumą. 3 patarimus, kuriuos galėčiau paminėti būsimam Lietuvos sporto universiteto sporto vadybos studentui, tai būtų užsispyrimas, domėjimas tendencijomis, taip pat smalsumas. Ir jeigu jauti, kad tai tavo sfera, gilinkis ir, kaip sakant, skirk daug laiko šitam. Ko pasekoje tavo karjera gali tikrai, pasižiūrėjus į esamus pavyzdžius, pakilti į tam tikras aukštumas.